Sveiki. Esu Redas Banelis, dirbu kompanijoje pavadinimo Nesku. Ir šiandien aš pakalbėsiu, kaip galima kurti interneto svetainės, kurias galima būtų naršyti be interneto. Kaip ir skamba truputį kontroversiškai, tai todėl mano prezentacija bus iš trijų dalių. Tai pirmoje bus tiesiog kontekstui, kaip prasidėjo tie interneto svetainės ir tos interneto technologijos. Ir kaip nuėjo iki to lygio, kai galima tiesiog atimti internetą, bet jaustus taip pat kaip ir be interneto. Antra dalis bus labiau tokia techniškesnė apie tos principus, kaip paruošus savo architektūrą interneto sistemos, kad jį veiktų ir atjungus interneto ryšį, kaip galima gauti naujų pliusų su, ką žinau, modernių interneto puslapio problemomis ir galiausiai truputį apie nuorodas ir patarimus, kaip pačiam tai daryti. Tai gerai, tai trumpai apie kontekstą. Jeigu palygintume, kaip puslapiai atrodė prieš dar sukūrimo metu, tai jie buvo paprastas tekstas, dabar jie yra, ką žinau, didelės sistemos. Taip pat pasikeitė, kaip mes naudojame interneto svetainės, tai nuo to, kad tiesiog prisijungtume ten prie kažkokio interneto kavinės, tai dabar yra tiesiog mes sėdime kažkur, ką žinau, kempę ir su telefonu naudojamas. Ir svarbiausia, kad pasikeitė būdas, kaip vyksta komunikacija su pačiu serveriu. Tai įprastai mes užrašome, ką žinau, neutral allowed į adresų laukelį, tada nueina užklausa į serverį ir tada serveris mums grąžina atsakymą. Ir su šiuolaikinėm technologijom galime padaryti truputį kitai. Tai kad parašome tą patį, ne ant akiant, čia kitas adresas. Jis nueina ne iki serverio, bet jį tą užklausą perima vadinamas service worker. Tai tiesiog javascriptinis failiukas, kuris naršyklėje sukasi. Ir tada toj pačioj naršyklėje gali gražinti atsakymą ir jaustus liktais būtų gražintas atsakymas iš serverio. Tai reiškia, kad mes galime tiesiog serverį arba interneto ryšį nutraukti ir, kaip sakoma, viskas veiktų, kaip veikia iki tol. Tai realiai, trumpai tariant, technologija, kuri leidžia padaryti, kad būtų galima naršyti interneto puslapį, bet vis dar atjungus nuo interneto, vadinama service workeriai. Ir aišku, klausimas yra tas, ar tiesiog užtenka pagūglinti, kas yra service workeriai ir viskas revoliucija interneto sistemos. Bet taip nėra. Ir realiai yra skirtumas ar tiesiog paimti Hello World pavyzdį, padaryti kažkokią sistemą, kuri išnaudoja tas galimybės. Tai tiesiog pirmoje dalyje aš maždaug papasakojau tą visą perėjimą nuo paprasto ten to pradinės idėjos, kaip atsirado ten interneto puslapį ir kad kaip jie veikia tik tai tada, kai yra interneto ryšys ir jas buvo galima naršyti. Ir dabar jau galima, yra technologijos, kurios leidžia tą išnaudoti truputį kitaip. Tai antroje dalyje tiesiog pakalbėsiu labiau apie tas gerasias praktikas ir ką galima gauti išnaudojus šį funkcionalumą. Tai iš esmės, ką aš noriu pasiekti, tai kad ar mes naudojam internetą, ar mes, kaip sakom, pas mus internetas labai lėtas, ar iš viso nėra, kad tiesiog pojūtis būtų liktų lygiai toks pats. Tai kiek aš pasižiūrėjau, yra du principai, kuriais reikia remtis. Tai pirmas principas tai tas, kad jeigu mes paimam iš serverio kažkokią informaciją, tai reikėtų tą informaciją laikyti, kad ji niekada nekis. Tai tarkim, padarėm gramatinę klaidą, tai mes netaikti, kad tiesiog atsidarėm failą ir pataisėm ir išsaugojom, bet sukuriam naują versiją ir tada puslapis jau paima naują versiją ir ten su tą naują versiją kažką daro. Ir tai leidžia to, kad galima visas versijas tiesiog kešuoti pačioje naršyklėje ir tai būna daug lengviau dirbti su tuo, kai tau tiesiog pasako, dabar interneto nėra ir pasiim kažkurią versiją. Tai va, ir antras dalykas, kalbant apie patogumą, tai
jeigu esant internetui ten kokia nors nuotros allowed registracijos forma, ten suvedi, spaudi submit ir tau nuėdavo tiesiai į serverį. Ir jeigu ten serveris nulūžė, tai tau sakydavo, negaliu nusiųsti. Tai yra idėja ta, kad norint išlaikyti tokią patį funkcionalumą, tokią patį pojūtį iš naudotojo pusės, reikia, kad galėtum tu paspaudyti, tarkim, registracijos formą submit ir pirmą išsaugo tavo naršyklėje ir tik tai tada, kada jau pamatys, kad internetas atsirado, ten tuos visus susinkronizuos. Tai iš esmės yra tie du principai, kuriuos, jeigu pritaikat savo sistemoje, tai tada kaip ir jausis puslapis ar programėlė posinė, kad internetą atjungi, taip pat veikia patogiai, internetą pajungi irgi taip pat veikia patogiai. Ir iš tų dviejų pakeitimų galima gauti, sakyčiau, keturis šalutinius poveikius, kurie, mano manimu, išsprendžia daugumą šiuolaikinių, nu, vienų skaudžiausių šiuolaikinių problemų, su kuriuo susiduria internetinių sistemų kūrėjai. Tai pirma iš problemų tai yra, kaip padaryti, kad po tokiam sąlygom, kai tarkime tą Wi-Fi'us nulūžtų ir ten mobilusis internetas nėra toksai greitas, vis tiek galėtum patogiai užsikrauti puslapį. Tai tiesiog, kai naudojam, na, iš esmės, kol kas nieks nesugalvoja geresnio būdo, kaip užkrauti interneto resursą greičiau, negu naudojant Content Delivery Networką, tai tiesiog serverį esanti fiziškai arčiausiai jūsų. Ir kai, jeigu mes žinome, kad mūsų kiekvienas resursas yra versijuojamas ir ten galima įdėti tą paskutinę versiją ir niekada nekis, tai reiškia, mes galime ją užkrauti tiesiog nu, iš artimiausio, ar tai yra Lietuva, ar tai yra Vokietija, ar tai yra, ką žinau, Amerika ar panašiai. Ir tada jau, kai mažą gabaliuką užkrojam, tarkim, kokia mūsų MTA pagrindinės nuorodos, tai tada jau galima fone ar asinchroniškai užkraudinėti likusius gabalėlius. Ir tokiu būdu mes jau gauname pirmą baitą ir iš karto galime kažką daryti su to puslapiu. Tai pagrindinis gal skirtumas nuo senesnių technologijų, tai tuos JavaScriptus mes asinchroniškai tarkim užkraudavom, bet jų negalėtume išsaugoti į kešą naršyklėje. Ir todėl antrą kartą vėl reikėdavo krauti visus iš naujo, o naudojant tos service workerius mes galim suskaidyti, ką žinau, 100 failiukų mažų ir krauti tik tai, kas yra svarbiausia ir kešuoti tada, kada mes galim. Antras dalykas tai yra, kai dabartiniai interneto puslapiai ateina, ką žinau, su kokiu 10 MB JavaScript, jeigu jis yra uncompressed. Ir naršyklė, kad ir kaip ji būtų galinga, visą tą suparsinti yra truputį sudėtinga. Nes tiesiog mes esam pripratę, kad kešuojam vieną failą standartiškai ir jis bus didelis ir, tarkim, antrą kartą jo neklaus. Tai jeigu mes turime tą suvokimą, kad galime kešuoti realiai tai, ką norime ir tada, kada norime, tai daug yra patogiau tiesiog krauti daug mažų gabaliukų JavaScript'o, tarkim, ir tada, ten, tarkim, kokio nors registracijos formos įrašymą užkrauti daug vėliau, negu ten, tarkim, pirmą puslapio pagrindinį atvaizdavimą. Nes problema yra ta, tarkim, pasiėmė kokią nors telefoną, atsidarai ten, ką žinau, Delphi LT ir laukia kokias 4 sekundės, kol tau JavaScript'as leis paspausti ant mygtuko, nes ten dinamiškai tas mygtuko paspaudimas pradeda veikti. Tai tokiu būdu tiesiog dalinant mažesniais JavaScript'ais ir HTTP 2 protokolas leidžia iš esmės užkrauti, kad ir mažą gabaliuką ir toliau, kaip sakom, išlaikyti tą patį connectioną, nu, ir tada po truputį jau leisti tas dalis, kurios tau reikia. Tai jos gali būti užkrautos tiek iš tavo telefono ar ten naršyklės kešo, tiek iš serverio, tarkim, jeigu dar visi ten tie variantai versijos neužkrautos. Ir trečias dalykas, kuris man yra įdomus ir turbūt tapo aktualus prieš kelis mėnesius, tai yra naujas įstatymas dėl duomenų apsaugos ir kiekvienas turbūt tas puslapis dabar išmeta ne kuo mes užsijėmam, bet išmeta ar sutinkate naudoti kukisus ir panašiai. Tai aišku, aš nesu teisininkas ir prieš šitą patarimą naudojant reikėtų dar pasitarti su savais teisininkais, bet to GDPR'o visa esmė, kad iš esmės nenaudoti
privačių duomenų tol, kol jų mums nereikia. Tai realiai, ką galime padaryti, tai tarkim visą tą trackingą išsaugoti tik tai naršyklės tam storage, bet nedėti jokį kukiso, nesinkronizuoti su serveriu. Tai jeigu ateis, ką žinau, kažkas iš teisininkų sakys, va, jūs trekinat, tu sakysi, iki mūsų neateina, nu, tai kaip ir mes negalime panaudoti, jie negali prisiknysti. Tai va, tai tokia idėja tiesiog jau tada, kada žmogus, kaip sakoma, yra pasiruošęs kažką naudingo padaryti, ten, ką žinau, registracija ar pirkimas ar kažkas tokio, tada galime prie visų ten tų sutinkų su naudotojomis sąlygomis, galime uždėti, tarkim, checkboxą, suteikite 2 procentus nuolaidos, jeigu atiduosi savo, tarkim, tą privatumo ten dalį, ar tai ją kažkaip pasikoreguoti. Principas yra tas, kad realiai tuo momentu, kai tu uždėti tą checkboxą, gali pasižiūrėti, kas tavo naršyklėje, ar gali ten pusę nuimti, pusę uždėti, bet ta prasme yra tas variantas, kuris, nu, kaip ir sumažintų tą skausmą, kad atsidarai kiekvieną puslapį ir, tipo, arba sutinki, arba eini lauk iš to puslapio. Tai tu, iš naudotojas esas tas offline web approach'as, manyčiau, visai praversų. Nu ir galiausiai, kas dar gal man yra įdomu, tai dabar visi interneto svetainės ar ten sistemos ar šiaip, žodžiu, jeigu priima kokį nors sprendimą, tai jie nenori maždaug iš lubų pasakyti, va, šiandien darykim mygtuką kairėje, mygtuką dešinėje, naudokime MySQL, naudokime Dynamo, dabar naudokime, ką žinau, MongoDB. Norisi, kad tie sprendimai būtų paskaičiuoti. Nu ir grubiai tai naudojamas AB testingas arba netgi, kai nauja versija paleidinėjai, tai tu nori, kad žodžiu ją paleisti ne iš karto, tai tik tai 3 procentams. Tai jeigu, tarkim, padarom ten tuos 2 žingsnius su skaitimu, kad visos versijos būtų nu, su versijos ir jas nekistų ir kad surašymu padarom, kad galėtume ne iš karto, tai išlošiam 2 dalykus. Tai pirma, galima daug lengviau patikrinti ten, ar gražesnis yra kairiai mygtukas, ar gražesnis dešiniai, nes nereikia perkrauti visos naršyklės JavaScript'u, nereikia backend'e daryti sudėtingos logikos, kuri, nu, kiekvieną kartą į serverį klausi ir tu norėsi, nenorėsi ir nežinosi, kurią versiją atgal grįžti, o tiesiog, ta prasme, JavaScript'o tam serijos workerio failiuke, tu pasakai, va, tarkim, tą dieną bus AB testas 20 procentų randomas vienai versijai, 20 procentų antrai versijai. Ir tarkim, paleidai kokią nors naują, ką žinau, NTA formos laukelį, kad ką manote apie, arba kaip sužinojate apie NTA. Ir tada pirmą paleidai ten, tarkim, 20 procentų, į kešą, tarkim, sumėti dieną prieš ir tada po truputį ją paleidinėjai normaliems žmonėms. Ir jeigu, tarkim, jie mato, kad va, kažkas blogai, tai jie gali iš karto į seną versiją, kurie yra naršyklėje. Tai jeigu, tarkim, su rydinimu, kaip šitas daiktas yra visai paprastas ir iš esmės naudoja service workeris catch storage tokį dalyką, tai žodžiu specialus kešas, kuris nepasibaigia taip greit. Ir kas man įdomiausias, tai kad jeigu mes pasakome, kad galime įrašyti vėliau, tai reiškia, mes kontroliuojame, kada ir kaip mes tą submitą paspausime. Tai tarkim, paleidžiame, mums reikia duomenų migracijos padaryti, kurie, nu, žodžiu, downtime'as, tarkim, 5 minutės, o ten užsakymai eina, mes negalime to padaryti. Tai ką mes galime padaryti, tai tarkim, padarom kopiją visos ten tos duomenų struktūros, paleidžiame, kad mums įrašinėtų, tarkim, 2 endpointus, bet atsakymą tipo naudotojai rodytų tik iš senos versijos. Ir per kokį laiką, tarkim, pas mus ten tą susinkronizuoja duomenis, nes mes, nu, visą tą write dalį kontroliuojame ir tada mes galime saugiai sakyti, nu, tai va, tai dabar ir ta dalis atrodo gražiai, viskas gražu, tai tiesiog AB testą senos versijos išjungiame, tada lieka antrą. Tai aš tai sakyčiau, kad išnaudojant tas variantus būtų galima daug lengviau tą spręsti apie testavimą ir deploymento problemą. Tai žodžiu, čia buvo tiek apie principus, apie tas dalis, kur manyčiau verta pamastyti, kaip tos technologijos gali paveikti į gerą ir į blogą pusę. Ir pabaigai truputį, kaip pradėti, jeigu mes norime padaryti, panaudoti tą savo puslapį. Tai iš esmės, visa ta prezentacija
kaip ir pradžioje minėjau, yra negalėtų būti be service workers technologijos. Ir apie ją labai gražiai aprašo Google developer puslapis. Taip pat, jeigu praktika kažką praktikoje darysi, tai kažką daugiau negu Hello World, tai labai siūlyčiau padaryti mygtuką, kaip dinamiškai tiesiog tą kešą išvalyti. Nes, tarkim, būna situacijų, kad padarėjai, ten pasižiūri, oi, kažkas pradeda griūti ir kaip padaryti, kad visi klientai, kaip sakoma, išsivalytų tą blogą versiją, ten, ką žinau, pasakėt, paleidyti versiją, kad dabar nuolaida ne 2%, o 200%. Ir tada, nu, žodžiu, norisi padaryti, kad kuo greičiau sena versija dinktų. Tai tas dinamiškai galėti išvalyti kešą, ten, tai labai vertas dėmesio dalykas. Kad nebūtų, kad tas paleido savo puslapį, jie, mes naudojame service workerį, pas mus veikia offline'u ir tada, bet ten yra bugas. Ir tada kiekvienam klientui reikėtų sakyti, atsidaryk naršyklę, jeigu tai yra Firefox'as, nueik į About and Service Worker, susiras mūsų puslapį, paspaus code register ir dar uždaryk kiekvieną tabą ir panašiai, tas daiktas nu, truputį nepatogus, tai už tą daiktą tikrai rekomenduoju padaryti. Ir iš esmės, kai kalbėjau apie principus, tai buvo pasiūlymas atskirti, kaip mes skaitome duomenys ir kaip mes ją rašome, tai yra nekas kito, kaip tiesiog atskirimas skaitimo ir rašymo. Tai yra pakankamai sena idėja, ją verta permastyti, prisiminti ir galvoti apie ją, nu, kai darome sistemą. Nu ir galiausiai, aš sakiau, va, viskas ten unicornai, viskas ten gražu, viskas veikia visur ir panašiai, bet realiai, kaip ir su visom interneto technologijom, ant kai kurių naršyklių tai veikia, ant kai kurių mažiau veikia, su kuriomis patogiau, kaip su kuriomis ne. Bet, žodžiu, paskutinis elementas, kai darot savo, tai tiesiog pasitikrinti, ką naudoja jūsų klientai ir ar jie vis dar naudoja Internet Explorer, tai ar jau perėjo į Edge ir panašiai. Tai tiesiog paprastas pasiūlymas. Ir tiek apie tą trečią dalį, apie kaip pasidaryti patiems. Nu ir kaip apibendrinimą, tai tiesiog norėčiau pasakyti, kad pats interneto technologijos arba interneto svetainė kaip tokia prasidėjo kaip ir buvo neskiriama nuo internetinio ryšio, bet kai ją pasižiūri dabar, tiesiog nuimant tą pagrindinį elementą interneto ryšys, tai tada bent jau man asmeniškai atvėrė akis ir leido pažiūrėti tas dažnas problemas ir jas išspręsti kitaip ir manyčiau geriau. Tai ačiū už dėmesį ir laikas klausimus, jei turiu. Taip. Ten su tom mygtuku, kad ištrink kešą, kaip, ta prasme, real time jūs darot kažkaip, kad galėtum išpiesti komandą? Iš esmės, tai kai tarkim, naudojam tą version JSON, kuris tiesiog patikrina, kokia versija yra client side ir kokia yra web, ir tada sakai, ar tu online ar offline. Nu ir ten žodžiu įrašo, vos ne, kad force refresh, ar blogiausiu atveju gali ten kokį nors per Twitter'į pasakyti, nueiki ten slešas, kažkas ten clear, ten, tu nežinau, ta prasme, kažkokį mistu, kad tipo, jeigu tau neveikia, koks nors erroras būna. O kaip ten tas vadinasi transporti, kur mes įtum sintinėtis real time procesas? Ne, websocketai? Jo, websocketai. Per ten galima padaryti, kad iškviestų kešo valgymą. Jo, ta prasme, nu čia jau priklauso, kaip komunikuoji ir kas toliau tie, per websocketus galima irgi tą daiktą padaryti. Žinai, galbūt būtų patogiau. Nu, nes iškart suveiktų, aišku, tiem. Nu, ta prasme, plius jeigu, jo, man atrodo, beveik visos modernios naršyklės apsakytus palaiko, bet jeigu ten kokią nors seną naršyklę paimsi, tai kartais reikia to seno gero Ajax'o. Tai turbūt ir na, ja. Workeris neveiks. Tai ja, bet dabar šiandien tiesiog ne visi, tarkim, ne visi naudoja tuos websocketus, nes jiems, tarkim, paprasčiau ten, kad ir jis nori asinchroniškai, ten kokią nors lambdą asinchroniškai pakviesti ten to paprastu restiniu API'u, nu, čia priklauso nuo to, ką naudoja. Workeris veikia iš navigavus iš puslapio? Kada jis nustoja veikti?
Jisai šiai background'e, man atrodo, veikia kol naršyklės daryt, ar ne? Nu, ta prasme, su background'u yra tas dalykas, kad yra dvi, nu, kaip čia pasakyti. Šiaip jis veikia tada, kada, nu, ta prasme, yra eventai, tipo, install, activate ir panašiai, tai jis tiesiog puslapį sudarai, jis pradeda veikti, puslapį uždarai, jis kaip ir baigia veikti, bet yra ten tie, tarkim, dabar visi klausia, ar norite gauti ten tos notifications, ar leidžiate. Tai iš esmės tą patį service worker naudojant, tokiu būdu tu gali iš savo serverio, ten, nežinau, gal tiksliai per kur realiai praeina, tarkim, per tą Chrome'o, Cloud'o, ten kažkokį tą push notification'ą ir tada iškviečia tavo callback'ą jau tavo service worker'o failę. Tai tokiu būdu tu gali išjungus naršyklės, bet šiaip tai tam reikia leidimo iš kliento. Tikrai, tai labai yra įgingas dalykas, jeigu, sakykime, aš submitinu kažkokią tai formą, nes, sakykime, aš taip įsivaizduoju, kad aš dabar esu, nu, pavyzdžiui, važiuoju mašiną ir pas mane dingo internetas, aš nepastebėjau, aš submitinu formą, man pasakė, ok, žodžiu, orly nepasisubmitino. Ir aš taip jau galvoju, kad man jau pasisubmitino. Pavyzdžiui, aš uždariau naršyklę ir aš tenai savaitę išvažiavau. Aš jau užsakiau kažką, tai pavyzdžiui, namam, kad būtų padaryta, aš išvažiavau atostogauti. Ir mano ta užklausa niekur nenuėjo, ir aš nežinau. Nu, ta prasme, čia aišku reikia padaryti, kad, ta prasme, tau įspėtų, kad, nu, tu susubmitino ir ten, žodžiu, ne taip, kad tipo, visiškai nesikeičia, bet dabar senu pasakytų, kad čia offline mes nu, submitėsim vėliau ar tą submitingą ar kažkas. Nu gerai, bet jeigu aš, pavyzdžiui, esu tame, nu tai koks skirtumas, pavyzdžiui, aš esu tame puslapį, tai kas man trukdė anksčiau darbę web worker ir reiškiasi padaryti, kad man ten polintų servo, žiūrėtų, kada ateina online ir tada reiškiasi pasubmitinti. Nu ką, esmė yra ta, kad kaip tu žiūri tą, tarkim, nu gerai, ar gali tu keisti savo paveikslėlį neužsiregistravęs. Nu, ta prasme, tau reikėtų laukti iš serverio atsakymo, kaip tu galėtum tą paveikslėlį užsidėti, arba tu, ką žinau, noris kaip nors, nu, ta prasme... Praprocesinti kažką sudėti. Jo, ta prasme, kažką padaryti, kas tau, nu, tolimesnių žingsnių netrukdytų, nes jeigu tau, nu, jo, gal, tai čia kaip ir yra su tais, man atrodo, su užsakymais, tai kartais tu esi linkęs palaukti ilgiau ir kad tau tikrai ateitų atsakymas, o kartais tau, nu, žodžiu, nusiuntė ir tau nusius vėliau, nu... Nu, bet tu turi būti tame puslapyje, pavyzdžiui, jeigu išnavigavau, viso gero ir tas dalykas niekad neįvyks. Nu, nežinau, prasme, mano atveju tu labiau naudoji tą puslapį kaip aplikaciją, kur, nu, tau pasako, va, šiuo metu, kaip sakoma, nėra interneto, bus išsaugota vėliau ir, tipo, ta žinutė yra, jeigu tu ten, žodžiu, nori, kad dabar, nu, tai gali ten, nu, iš esmės būna, kad ir tas pats Google Drive'o ten Word'as, priečytas ar kažkas ten būna, tipo, tą sinchronizuoja ar kažkas to, kada tau aišku, kad, nu, kaip sakoma, tavo duomenys nedings, jeigu tu netyčia išjungsi naršyklę, bet ta prasme vis dar neišsaugoti visų duomenys, tai tiesiog kitoks požiūris į tą išsaugoją. Nesuprodau, čia daugiau gal išsaugojimo vat, pavyzdys, ta prasme, kai anas galas, anam galui, sakym, server side'u nėra taip svarbu, reiškiasi, kad čia tau asmeniškai yra svarbu. Na, man tarkim labai patiko, kad galėtų paveikslėlį suploadinti ir tada vėliau jau, kai bus internetas geras, tau jį susinchronizuos ar gabalais, ar ten kažkaip, ar kažkas to. Nesvarbi informacija, kitaip tariant, nu, tik tai tau, kas svarbu, tu net kur niekam kitam. Na, jo, ar tie pati analitika, tai... Na, žodžiu. Čia, sakau, nuo konkretaus problemos tas tegas priklauso. Čia gal net supirkimo iš tikro ir nereiktų service worker. Gal tu pasmeti, kad dabas veiktų be internetu, bet jisai sakyto, jeigu nori pabaigti užsakymą, turi prisimti tą žiūrėtumą. Šiaip supirkimo, atrodo, daro ten tuos top sellerius ar ten tuos pagrindinius, tarkim, kad juos turėtum ir offline'u. Nu ir tada jau, tarkim, tą, nu, kol tu įsidėjai ten, tarkim, tavo krepšelis, bet, nu, jo, tau ne, tarkim, leidžia krepšelį susidėti, bet, tarkim, patikrinti, kiek likutis yra, ar ten, nu, žodžiu, tau tą invoice išrašyti, ten jau sako, nu, dabar negalim, nu, bet tu gali visą tą krepšelį sužiūrėti, pasižiūrėti aprašymą, ten, palyginti ir tos. Nu, čia yra, sakau, yra vietų, kur naudojama, yra vietų, kur naudojama, kaip ir savas. Nu, kaip su visam technologijom, tiesiog man patiko ta dalis, kurią galima panaudoti.
ir mano atveju tai tiesiog jie todėl norėjo pasidalinti. O tu esi daręs kažkokius tai tyrimus, kiek apsimoka skaidyti JavaScript'as vidutiniškai, sakykime, tu minėjai, kad gabalais ten, nu, iš tipidų dabar tenai gražiai krauna, tai tinkamai, kas tas čankas, sakykime, nu, pusai, kiek reikia turėti JavaScript'o, kad jį pradėti dalinti? Aš tai sakyčiau, čia turėtų būti ne pagal tai, ne pagal ilučių kiekį, bet tiek, kiek tu norėtum AB testuoti. Ta prasme, kuri čia... Ne, aš dėl greičio, krūvimas greičio, kad tipo tas, kaip sakant, daug greičiau užsikrauno. Daug greičiau užsikrauno, gal dėl to ne tiek, kad... Nu šiaip tai, metriko aš neturėjau, nedariau, bet esmė yra ta, kad jeigu tau blokuoja mygtuko paspaudimą, kuris nu, yra svarbus, ta dalis, kuri, nu, ten, ką žinau, review su formą, kuri kažkur yra apačioje ir ten tau nereikia, kad jį blizgėtų, nu, tai, tai geriau jau padaryti tą skaldimą ir, ir paleisti asinchroniškai ir, tarkim, kai jie paspaus ant tos review formos, pasakyti, dar palaukit ten kraunasi. Nes man yra toks klausimas iškilęs, sakykime, aš jeigu rašau, naudoju jQuery, ne, tas jQuery, sakykime, pilnas, jis tenai, aš žinau, ten ir 100 kilobaitų užima, tai, sakykime, mano parašytas JavaScript, nes tas kodas, tai jisai tenai ašaros palygint su tuo 100 ir, prasme, ir, nu, ir apskritai man verta kažką tai, vat, kankintis ir tenai skaidyti dar mano, iškiasi, kodą į gabalus, kai jau yra didelis gabalas ten to jQuery, sakykime. Nu, ta prasme, anksčiau būdavo darytavo taip, kad įdėdavo vieną didelį failą, kadangi tas naršyklė tiesiog kešuoja tos failus, nu, tipo, yra failas ir kešuoja. Kai, kai dabar, tarkim, tu gali atskirai tą jQuery įdėti ir, ir tada, nu, iš esmės tas skaldimas yra labiau skirtas tavo, nu, logikos kodui, o ne, ne tą biblioteką, nes tau bus sunku tą biblioteką padaryti. Kartais gal tau geriau bus, nežinau, tarpsime, yra ten tas, man atrodo, MP variantas, kad naudoti jQuery, kuris yra ten, tam tikram CDN esantis račiausiai, bet, na, žodžiu, bibliotekom aš nedarau, nebent galiu aš tą biblioteką išskaidyti gabalais, arba, nu, įmanoma ją išskaidyti, arba, ką žinau, padaryti kažkokį minimalų funkcionalumą, kurį jau galėtų daryti ir tada, tada jau sekančiam įdėti jau su jQuery jau tą... Nu taip, bet tai kiek, vat, nu, tas yra domina, nu, kaip pasakyti, galima pradėti tai daryti nuo pat pradžių, sakykime, nuo poros eilučių skaidimo. Visiena kažkur tai yra racionali riba, nuo kada jau apsimoka tai daryti, nes iš esmės tas skaldimas yra, nu, papildomas darbas, papildomas, reiškiasi, galvos skausmas, kaip tenai, kad, sakykime, viską, žinai, suorkestruot po to, kad viskas veiktų gražiai, žodžiu, vietoj to, kad pilna vieną gabalą paduoti ir viskas. Nu čia aš tiesiog sakyčiau, kad jo, mano laikas eina, sekantis panešėjas, tai šiaip, jeigu trumpai, tai pasižiūri, kas svarbu klientams, jeigu jiems, kaip sakoma, jie skundžiasi dėl to, kad lietai veikia, pasižiūri metriką, kaip lietai veikia, jeigu jie skundžiasi, kad, ką žinau, daug jiems mobiliojo interneto, tai kitą dar einu tiesiog matuoti ir pagal kitas metrikas, o ne tiesiog. Yra viena riba ties, kurią daryti ar nedaryti reikėtų pagal verslo metrikas. Tai jo, matau, kad jau mano laikas perėjo, tai ačiū. Tai viena Maikį kolekcija. Man atrodo...